Dabar mes esame Santaros klinikų vaikų ligų diagnostikos laboratorijoje ir kaip tik iš karto noriu klausti laboratorijos vadovės, tai kas čia yra atliekama, kokie būtent pagrindiniai tyrimai, kokios lygos čia yra diagnozuojamos? Na, šitoje laboratorijoje mūsų pagrindinės tikslas tai yra atlikti rutininius, greitus tyrimus, kurie reikalingi gydytojui, kad galėtų kuo greičiau įvertinti mažojo paciento būklę. Na, jūsų norėčiau gydytojo paklausti, kaip per 10 metų keitėsi, ar didelė pažanga padaryta būtent atliekant laboratorinius tyrimus? Taip, per 10 metų iš tikrųjų įvyko proveržis ir tai ne tik patalpų proveržis, bet tai yra įvyko ir naujų tyrimų atsiradimas. Ir tie tyrimai yra žymiai greičiau nustatantis rodiklius, reiškia greičiau galima diagnozuoti kažkokią tai ligą ir paskirti teisingą gydymą. O ką tai reiškia, na, greičiau tai yra naujesnė, modernesnė įranga, tai reiškia kvalifikacija medikų? Taip, viskas kartu. Reiškia, kvalifikacija kyla kartu laboratorijos specialistų ir taip pat atsiranda vis nauja įranga. Faktiškai kiekvienais metais atsiranda naujos įrangos. Turbūt keičiasi, aišku, na, ir vaikų, žinoma, ir tų ligų visokiausių yra. Sakykit, kaip keitė, apskritai, kaip reikia pasiruošti. Na, atsitinka nelaimė, žmonės visi šiek tiek pasimeta. Ar reikia kažkokio specialaus, na, kaip čia pasakyti, tiesiog pasiruošti, kad ateiti va tuos tyrimus, atnešti, priduoti, va ką turi žinoti, galbūt tėveliai pirmiausia? Na, aišku, jeigu jau kažkas atsitiko ir kažkoks sumus atvejis, tai turbūt jau ten pasiruošimui jau nėra laiko ir važiuoja jau tėveliai su vaikais pas mus į priėmimo skyrių. Bet jeigu kreipiasi į vaikų polikliniką ir žino, kad bus atliekami laboratoriniai tyrimai, tai tikrai yra labai svarbu pasiruošti tinkamai tyrimams. Tai jeigu bus įmamas kraujas mažam vaikui, tai vėlgi priklausomai nuo amžiaus jau jį galima paruošti. Sakykime, jeigu tai yra jau prieš mokyklinio amžiaus, jau galima paaiškinti, kaip, kodėl tas bus įmamas kraujas, kas iš jo, kokie gal tyrimai, jeigu tėvai žino, galima galbūt tiesiog paprastai pasakyti, kad tau padės nustatyti, kas atsitiko, kodėl tu blogai jautiesi. Ir ką sakykite, galima iš tyrimų sužinoti? Mes kartais gauname, na, pasidarome, tarkim, kraujo tyrimą, gaunam tą tokį lapelį su, jeigu na, pas gydytojo nesikreipiame, ir ten yra netitinka normos, tai praktiškai būna šokas. Tai vat jūsų būtų gydytojo tiesiog patarimai, ką galima sužinoti ir kaip reikia reaguoti vienus ar kitus, tarkim, rodmenis. Taip, žinoma, gali pasitaikyti tokių nukrypimų nuo normos, tačiau ar tai yra tikrai reikšmingas nukrypimas ar ne, vis dėlto turi įvertinti gydytojas. Tikrai nepatariu patiems, reiškia, kažkokių išvadų tolimų daryti ar ten Google ieškoti, kokia čia liga. Reikia kreiptis į gydytoją, nes gydytojas visada įvertins ne vieną tyrimą, o tyrimų visumą. Jeigu reikia, jisai paskirs papildomus tyrimus, nes tai tikrai gali būti tiesiog nereikšmingas nukrypimas arba gali būti žmogus, sakykime, nepatenka į tas standartinės 95% ribas, jo yra individualios kažkokios ribos, šiek tiek gali būti nukreipimų ir ties viršutinė riba, ir ties apatinė riba, todėl bet kokiu atveju tikrai nerekomenduoju panikuoti, o kreiptis į gydytoją. Kur dažniausiai būna nukrypimai, tarkim, ar yra kažkokio rodiklio būtent stebima dažniausiai nukrypimai, o galbūt nereikėtų dėl to labai nerimauti, na, nes tiesiog, kaip sakoma, yra tai būna gyvenime. Na, dažniausiai, aišku, žmonės tokie be gydytojo kažkokio įsikišimo bendrą kraujo tyrimą mėgsta atlikti, pasižiūrėti. Tai ten iš tikrųjų priklauso ir, sakykime, nuo to, kiek skysčių išgėręs tas žmogus buvo. Nuo to gali būti jau atrodyti, kad ne norma, o iš tikrųjų tai yra tiesiog, sakykime, trūkumas skysčių. Taip kad galbūt šitas dažniausias yra, bet tikrai jau labai rimtos patologijos yra retos. Ir tikrai nereikėtų sunerimti dėl kažkokio tai menko nukrypimėlio, nes tikrai ir gydytojai vertinę visumą, jie dažniausiai supranta, kad tai yra tiesiog laboratorinės paklaidos arba kažkokie nežymus nukrypimai, kurie neturi rimtų sveikatos bėdų. O jeigu kyla įtarimas, tai visada išplėstinis tyrimas yra atliekamas ir jį paskirs jau gydytojas. Tokie mitai dabar sklando, ne mitai, paskutiniu metu kalbas, kad iš kraujo tyrimo vis tik rimtų ligų neįmanoma nustatyti. Aš abiejų gydytojų norėčiau paklausti, va, jūsų nuomonę, kaip yra. Nes sako, na, jeigu norit ten, tarkim, nežinau, ar tai vėžį kažkokį diagnozuoti, ar ką, vis tik reikia kitų ir pakartotinių tyrimų. Ar taip ar ne? Vat, kiek galima nustatyti iš to kraujo, tarkim, tyrimų? Turiu tuomenį bendrą kraujo tyrimą. Taip. Sako, čia nieko rimto ten nesužinai.
na, bendras kraujo tyrimas tai yra tikrai tyrimas numeris vienas. Tai jį dažniausiai atliekame tiek savo įstaigoje, tiek ir kitos sveikatos priežiūros įstaigos. Ir tyrimas atliekamas ir sergantiems pacientams, ir vaikų, jeigu kalbam apie vaikus profilaktikos atveju, tai, sakykime, šitas tyrimas, aišku, kadangi jis susideda iš daug dalių, tai yra ir ląstelės, ir išvestiniai dydžiai, yra ir hemoglobinas, eritrocitai, leukocitai, visos populiacijos. Ta prasme, tai aišku, tyrimas yra tikrai labai vertingas, todėl jis yra atliekamas yra ir profilaktikos tikslu. Ir žinoma, kartais būna, kad, sakykime, vaikas būna ir be simptomų, ir sveikas, ir, sakykime, tais profilaktiniais patikrinimais būtent jie todėl yra atliekami, kad galima jau kažką įtarti. Bet be abejo, taip kaip jūs ir sakot, kad toliau yra tikrai daug įvairių detalių tyrimų, specifinių tyrimų, kur jau po to gydytojas surinkęs visą istoriją ligos, va kaip ir kolegė sakė, atsižvelgiant ir kitus tyrimus, ta prasme, jau tada skiriami specifiniai tyrimai. Tai gali būti ir labai sudėtingi tyrimai, ir genetiniai tyrimai, ir molekuliniai tyrimai. Ta prasme, bet pradžia vis tiek yra nuo to bendro kraujo tyrimo. Ar suaugusiems irgi taip pat, vat, ką galima? Taip, ir suaugusiems, žinoma, taip pat. Tai yra tiesiog toks tyrimas, kuris gali kažkiek tai užvesti ant kelio, kažkokį tai įtarimą jau sukelti. Nuo jo dažniausiai viskas prasideda nuo šio tyrimo. Bet taip, nėra taip, kad vis tik, jeigu kažką pajunti, geriau pradėti nuo to tyrimo? Ar... Be abejo, manau, kad tikrai geriau pradėti nuo to tyrimo. Ir ar yra dar ką svarbiausia atkreipti dėmesį atlikus, tarkim, kraujo tyrimo? Ar kažkokia tokia rekomendacija? Na, profilaktiškai, mes kartai sakom, kasmet reikia pasidaryti. Bet koks jūsų akimi žiūrint, to tas, na, kažkoks rodmuo gali daug ką lemti? Na, čia skirtingos amžiaus grupėse skirtingai galbūt, sakykime, moterim galbūt daugiau raudonojo kraujo, ten eritrocitų sumažėjimas ar hemoglobino, vyram ten vėl kažkaip, bet, nu, sakau, čia yra toks tik pradinis tyrimas. Iš tikrųjų, jeigu tik jaučiat kažkokius simptomus, tai tikrai gydytojas paskirs ir daugiau, ne tik vieną šitą tyrimą. Aš jums labai gydytojas už pokalbį, na, o turbūt gyventojams, jeigu kažką pajutote, būtinai pasidarykite kraujo tyrimą ir, kaip sakė abgydytojas, įranga yra moderni ir viskas atliekama labai greitai.